visiškai. Kas nepavyko tavo galvo komandą šiandien, ar tai patirtas pralaimėjimas? Na, tas... Nu, komanda taip neišpildė tos, tų detalių, kurias išpildėm Barcelonai ir koncentracijos, manau, trūko prieš tos gerus idėjus. Šiandien gavai didesnių minučių Eurolygoje, koks jausmas rungtyniauti, na, ne visiškai epizodiškai, bet gal ir svarbesnių minučių. Na jo, pradžioje ta jaudulio buvo, kaip ir pirmoji baudoj, tai, bet po to įsivažiavau, pradėjau, nu, tas pas krepšinis, reikia žaisti greičiai, aišku, kiti lygis, bet vis tiek krepšinis čia. Ar pelnius pirmosius taškus kažkiek lengviau psichologiškai paskui rungtyniauti? Jo, jau ramiau biškai. Įmeti ir jau gali lakstyti ramus. Na, treneris galbūt ir specialias užduotis savo nurodė, ar ne, išėjus į rungtynes, ką svarbiausia buvo jo galva daryti? Na, ne, nebuvo kad kažko specialaus, bet tiesiog išeiti, duoti tos energijos, išpildyti savo minutės. Įsivaizduot, tokie įėjimai rungtynes motyvuoja ir toliau sunkiai dirbti ir žaisti? Be abejo, aišku. Matau, kur reikia dar tobulėti, o reikia dar daug kur.